Šiandien keliaujame į vieną seniausių ir turtingiausių istoriją Lietuvos miestų, būtent Kėdainius. Miestas įsikūręs pačiame mūsų šalies centre. Šis miestas išlaikė ne tik unikalų architektūros veidą, bet ir daugiakultūrės praeities dvasią. Kadaise čia kryžiavosi prekybos keliai, klestėjo amatai, susitiko įvairios tautos ir religijos. Taigi leidžiamės į kelionę po Kėdainius. Taip, šiandien yra puikiai diena, rudens diena, praktiškai spalio vidurys, sekmadienis ir mes lankomės itin įdomiame Lietuvos mieste, būtent Kėdainiuose. Ir pagrįstai galima sakyti, kad Kėdainiai yra Lietuvos širdis arba tiksliau centras. Beje, visai netoli Kėdainių, maždaug apie 10 km važiuojant link Šiaulių, yra vieta, kuri pažymėta kaip Lietuvos geografinis centras. Taigi būtent Kėdainiai yra Lietuvos centras. Per miestą teka Nevėžio upė ir iš esmės miestą dalyja į dvi dalis. Galima sakyti, skyrė Aukštaitiją ir Žemaitiją. Miestas gana senas, urbanistikos paminklas. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose paminėtas 1372 metais Vartbergės kronikoje. Ir paprastai pasivaikščiosime, apžiūrėsime, apmatysime įdomiausias vietas, kiek mums pavyks. Miestas gana įdomus savo istorija, tradicijomis. Pavyzdžiui, miestas garsėja kaip agurkų sostinė, labai įdomus faktas, ir švenčiamos agurkų šventės. Taip pat be abejo tai yra pramonės, gana stambus pramonės centras, yra įvairių pramonės įmonių, didesnė dalis jų susijusi būtent su chemijos pramonė ir panašiai. Taip kad tikimės itin įdomaus tokio pažintinio vizito ir be abejo papasakosime apie šį puikų Lietuvos miestą. Kėdainiai yra miestas vidurio Lietuvoje, Kauno apskrityje, abipus Nevėžio upės, kaip jau ir minėjome, maždaug apie 50 km į šiaurę nuo Kauno. Tai yra Kėdainių rajono savivaldybės ir seniūnijos centras. Miestas užima apie 26-25 kvadratinius kilometrus pagal plotą. Ir mieste gyvena maždaug 24 tūkstančiai gyventojų. Pirmiausia, einame į senamiestį. Tai kaip visuomet įdomiausia miesto dalis. Kėdainių senamiestis yra centrinė ir žinoma istorinė miesto dalis, užimanti gana nemažą plotą. Senamiestis yra pripažintas respublikinės svarbos urbanistikos, archeologijos ir architektūros paminklu. Ir reikia pasakyti, kad jis yra ketvirtas Lietuvoje pagal urbanistinę vertę, išlaikęs unikalų 17-18 amžiaus miesto vaizdą su gatvių ir aikščių tinklu, kuris beje formavosi nuo reformacijos laikų. Tikrai galima patirti autentišką istorinę atmosferą, vaikščiojant gatvėmis, kurios išliko nuo 17 amžiaus, bei susipažinti su Radvilų laikų miesto kultūros ir religijos paveldu.
Kaip jau minėjome, Kėdainiai pirmą kartą paminėti 1372 metais, o Magdeburgo teisė suteikta 1590. Miestas praktiškai 290 metų priklausė kunigaikščiams Radvilams. Išlikusi jų funduota bažnyčia, rotušė, gimnazija. Na, žinoma, čia ilsisi ir kai kurių šios giminės atstovų palaikai. Senamiestyje yra net 29 istorinės gatvės, kai kurios tiesios, kitos kreivos ir vingiuotos, kurios puikiai atspindi miesto planavimo raidą. Architektūros ir paveldo požiūriu matoma net 6 tautų ir konfesijų bendruomenių įtaka. Na, einame aplankyti bažnyčios, tai Kėdainių Švento Juozapo bažnyčia, būtent medinė liaudies baroko stiliaus bažnyčia su varpine. 1703 metais pradėjo statyti vienuoliai karmelitai. Net 60 metų vietos gyventojai, būtent reformatai, priešinosi karmelitams, todėl bažnyčia baigta statyti tik 1766 metais. Bažnyčia yra kryžminio plano, trinavė, 2 bokštų. Sovietmečiu 1963 metais ši bažnyčia buvo uždaryta ir paversta sandėliu. 1991 metais bažnyčia restauruota ir grąžinta tikintiesiems. Bažnyčia 300 metų jubiliejų ir Lietuvos vardo 1000-metį įamžino šventoriuje pastatydama skulptūrą Angelas. Miesto planavimas, kaip matome, pagal 17 amžiaus europietišką modelį, kai Kėdainiai buvo kultūrinis ir religinis protestantizmo centras. Išties unikalus 6 prekybinių aikščių tinklas išsidėstė skirtingose konfesiniuose kvartaluose. Taip pat, kaip matome, daugybė vertingų gotikos, renesanso, baroko ir klasicizmo stiliaus pastatų, tame tarpe žymi 17 amžiaus rotušė, kuri yra viena iš 3 išlikusių Lietuvoje ir vienintelė renesanso stiliaus rotušė. Žinoma, džiugina tai, kad senamiestyje yra muziejų, jaukių kavinukių, restoranų, mažų krautuvėlių, tai žinoma visai kas kita. Na, einame toliau ir apžiūrėsime Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčią. Senamiestį išties puošia didinga renesanso stiliaus evangelikų reformatų bažnyčia, kurią 1631 metais fundavo Kristupas Radvila, o užbaigė jo sūnus Jonušas Radvila 1652. Bažnyčioje išlikusi renesanso formų ąžuolinė sakykla, gausiai ornamentuota sudėtingais drožiniais, o šoninėse nišose ąžuolo paneliai sukurti Niderlandų manierizmo stiliumi. Pastatas yra vienanavis, stačiakampis, 4-bokštis, mišraus vėlyvojo renesanso ir baroko stiliaus. Na ir žinoma, bažnyčios rūsyje yra kunigaikščių Radvilų šeimos mauzoliejus, vienintelė 2001 metais atkurta ir sutvarkyta 17 amžiaus Lietuvos didžiosios kunigaikštystės didikų kapavietė Lietuvoje.
Būtent Didžiosios rinkos aikštėje yra viena iš 3 išlikusių Lietuvoje rotušių ir vienintelė renesanso stiliaus, pastatyta 17 amžiaus viduryje. Tai dviaukštis mūrinis kampinio plano pastatas. Reikia pasakyti, kad anksčiau rotušės Rūsyje buvo kalėjimas ir archyvai, o pirmajame aukšte parduotuvės. Žinoma, jose buvo laikomos pavyzdinės svarstyklės, taip pat ilgio bei saiko matai, o antrajame magistrato darbo patalpos ir teismo salė. Šiuo metu miesto rotušėje rengiamos įvairios parodos, vyksta koncertai, reprezentaciniai ir kultūriniai renginiai. Prie rotušės pastato yra įkurtas taip pat skulptūrų kiemelis. O rotušę taip pat puošia senieji Kėdainių herbai. Kaip tik ir matome skulptūrų kiemelį. Šiame kiemelyje eksponuojami lietuvių skulptorių darbai. Rotušės kiemelis yra tikrai jauki kultūriniams renginiams aktyviai naudojama vieta, kur vyksta parodos, koncertai ir kiti reprezentaciniai renginiai. Viena iš įdomesnių yra iš smiltainio padaryta skulptūra Mąstytojas. Ir žinoma, reikia pasakyti, kad Kėdainių rotušės centre, kaip matome, būtent stovi paminklinė skulptūra Radvilams. Ir šis paminklas yra savotiška duoklė garsiai Radvilų giminiai, kuri nuo 15 amžiaus augino, plėtė ir garsino Kėdainių miestą. Ir žinoma, čia turėjo tikrai didelę įtaką. Paminklas neabejotinai pabrėžia Radvilų indėlį į miesto kultūros ir istorijos raidą. Būtinai pereiname tiltu, būtent Kėdainių pėsčiųjų tiltas per Nevėžio upę, dar kitaip vadinamas Kėdainių senamiesčio pėsčiųjų tiltu, pastatytas 2018 metais. Tiltas jungia Kėdainių senamiestį su miesto dalimi kairiajame Nevėžio upės krante. Tai yra modernus santvarinis tiltas, pagamintas iš medžio ir plieno, kuris yra apie 96 metrų ilgio ir 3,6 metrų pločio. Einame toliau, būtent Kėdainių turgaus aikštė prie sinagogų yra vadinama Senąja rinka. Ji buvo suformuota 15 amžiuje kaip seniausia miesto turgavietė. Tai yra stačiakampio formos aikštė, ir ji tapo svarbiu prekybos centru, kurioje kūrėsi amatininkų ir pirklių gyvenvietė. Netoli veikia žydų bendruomenės sinagogos, todėl aplinka, žinoma, turėjo didelę religinę ir kultūrinę reikšmę. Sinagogų kompleksą šiaurinėme Senosios rinkos aikštės pakraštyje sudaro Didžioji vasarinė ir vadinama Mažoji arba Žieminė sinagogos. Ir tai yra vienas iš 3 sinagogų kompleksų Lietuvoje.
Didžiąją vasarinę sinagogą žydai pradėjo statyti 1784 metais, na, o vidaus įrangai prireikė 23 metų, todėl 1807 metais pabaigę darbus žydai didžiavosi, kad jų šventovė puošniausia ir gražiausia Lietuvoje. Mažoji žieminė sinagoga iškilo 1837-aisiais, nes išaugusiai padidėjusiai bendruomeniai melstis vienoje sinagogoje tapo per ankšta. Na ir sinagoga pavadinta Mažosios žieminės vardu buvo šildoma, vidus papuoštas gana santūriai. Joje buvo ne tik meldžiamasi, bet ir studijuojama Tora, posėdžiaudavo bendruomenės teismas. Na, dabartiniu metu sinagogoje veikia Kėdainių krašto muziejaus daugiakultūrinis centras. Čia vyksta įvairios parodos, koncertai, konferencijos, knygų pristatymai, na ir žinoma vedami įvairūs edukaciniai užsiėmimai. Įdomu tai, kad mieste yra vadinamoji džiazo gatvė. Būtent rugpjūtį vyksta džiazo festivalis Broma Jazz, na ir Kėdainių senamiestį užlieja džiazo garsai ir džiazo muzika bei kultūrą mylintys žmonės. Keletą dienų miestas iš esmės gyvena džiazo ritmu. Na ir festivalio atmosfera sukuria ypatingą, nepakartojamą laisvalaikio ir žinoma bendravimo kultūrą. Na ir žinoma, čia yra Miloš fonas, tai skulptūrinė instaliacija mieste skirta žemiam Nobelio premijos laureatui Česlovui Milošui atminti. Instaliacija yra ant Nevėžio upės kranto. Aplankome dar vieną bažnyčią. Mieste jų išties gausu. Pasak padavimo, mūrinę bažnyčią pastatė kryžiuočiai pagonių šventyklos vietoje, iškirtę ten stūksojusią didelę gyrę. Na ir tikrai įspūdinga gotikinė Šventojo Jurgio bažnyčia yra seniausias mūrinis pastatas Kėdainiuose. Rašytinių šaltinių duomenimis ji yra pastatyta apie 1460 metus. Bažnyčia supa Varlupio upelis. Reikia pasakyti, kad kurį laiką senojoje katalikų bažnyčioje buvo laikomas evangelikų reformatų pamaldos, tačiau 1627 metais kunigaikštis Kristupas Radvila sugrąžino bažnyčią katalikams. Bažnyčios viduje yra daug vertingų dailės kūrinių, interjerą puošia vėlyvojo baroko altorių ansamblis, na ir ši bažnyčia yra viena seniausių Lietuvoje. Nuo kalvos beje, ant kurios ir stovi Šventojo Jurgio bažnyčia, atsiveria išties puiki Kėdainių senamiesčio panorama. Na, beveik apėjome visą senamiestį, tikrai daug pamatėme. Grįžtame link savivaldybės pastato. Netoliese prie sankryžos taip pat yra nepriklausomybei skirtas paminklas. Na ir trumpai apžiūrime cerkvę. Būtent tai Kėdainių viešpaties atsimainimo cerkvė. Šiuo metu cerkvė veikia, viduje išlikusi 20-ojo amžiaus pradžios tapyba, yra kelios vertingos ikonos.
Pravartu paminėti, kad Stačiatikių parapija Kėdainiuose įsikūrė 1645 metais. Aplankome dar vieną bažnyčią, tai Evangelikų liuteronų bažnyčia. Ji yra vienanavė bažnyčia ir tikrai unikali dėl jos viduje išlikusios originalios 17 amžiaus sieninės tapybos. Kėdainių Evangelikų liuteronų bažnyčia pastatyta 1679 metais kaip mūrinė bažnyčia. Parapiją įsteigė vokiečių amatininkai 1629 metais, o bažnyčia buvo svarbi liuteronų bendruomeniai ypač iki 1944 metų. Netoliese yra Jonušavos aikštė, dar kitaip vadinama Janušavos turgumi. Yra Kėdainių dalis, esanti vakarinėje miesto pusėje, buvęs atskiras miestas. Dabar įsiliejęs į Kėdainių urbanistinę struktūrą. Tai viena iš 4 išlikusių Kėdainių turgaus aikščių, suformuota 17 amžiaus pradžioje. Janušava buvo įkurta apie 1627 metus Kristupo Radvilos kaip vakarinis Kėdainių priemiestis, kuriame gyveno daugiausia evangelikų liuteronų ir reformatų bendruomenių, atvykėliai iš Prūsijos ir Saksonijos. Kėdainių miesto vardas, pasak legendos, kilęs nuo turtingų Kuršo pirklių, ypač pirklio Keidangeno, kuris atvyko į šią vietą ir įkūrė mažą žvejų kaimelį. Miesto pavadinimas galėjo kilti būtent iš šito asmenvardžio. Žodis Kėdainiai taip pat galėtų būti siejamas su lietuviško veiksmažodžio kėdoti reikšme, tai yra sklaidyti, vartyti, reiškiančia vietovės charakteristiką. Istoriškai Kėdainiai pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose paminėti 1372 metais, kaip jau minėjome, kur buvo žinomi įvairūs variantai, pavyzdžiui, Gaidyn Germano Vardbergės kronikoje arba Keidani Jano Dlugošo kronikoje. Miestas formavosi kaip prekybos centras, svarbus regioninių kelių sankirtai ir nuo 15 amžiaus vidurio priklausė galingai Radvilų giminiai. Tai lėmė jo kultūrinį ir žinoma ekonominį pakilimą. Atvažiavome į parką ir jį taip pat trumpai apžiūrėsime. Būtent Kėdainių miesto parkas yra miesto dvaro sodybos dalis. Tai yra peizažinis 19 amžiaus parkas, vienas pirmųjų Lietuvoje. Kėdainių dvaro sodybos plotas 37 hektarai. Dabartinį vaizdą senasis miesto parkas įgavo 1845 metais. Būtent tuometinis savininkas Marijonas Čepskis iš pagrindų rekonstravo sodybą, sumūrijo 3 aukštų rūmus dabartinės būtent estrados vietoje, ir praplatinęs Dotnuvėlės upę įrengė tvenkinius, supylė salas, pastatė tiltelius ir užveisė parką.
Po 1863 metų sukilimo dvaras iš Čepskio buvo konfiskuotas, jis atiteko vokiečių kilmės rusų armijos generolui grafui Totlebenui. Jis rekonstravo dvaro rūmus ir perplanavo parką. Reikia pasakyti, kad 1944 metais dvaro rūmus susprogdino vokiečiai, Kėdainių dvaras neišliko. Parke yra įrengti pėsčiųjų ir dviratininkų takai, yra aikštelės riedučių ir riedlenčių mėgėjams. Pagrindinis įėjimas į parką yra iš Basanavičiaus gatvės pusės, o iš geležinkelio stoties į parką patenkama perėjus geležinkelio pervažą. Ir šis parkas yra pagrindinis Kėdainių miesto parkas, jis yra į šiaurę nuo Senamiesčio, abipus Nevėžio intako Dotnuvėlės. Parke upėje suformuotas nedidelis 5 hektarų tvenkinys, jame yra 2 salelės su sausuma sujungtos liepteliais. Važiuojame link geležinkelio stoties, būtent Kėdainių geležinkelio stotis įrengta 1871 metais, o pastatas atidarytas 1875. Jie įsikūrusi Liepojos Romnų geležinkelio atšakoje, kuri suteikė susisiekimą su Vilniumi, Šiauliais, Liepoja ir Sankt Peterburgu. Prie geležinkelio stoties yra paminklinis akmuo žuvusiems už tėvynę, pastatytas 1928 metais geležinkelininkų iniciatyva ir lėšomis. 1940 metais paminklas buvo nuniokotas sovietų. 1988 pagaminta nauja plokštė, pašventinta 1989 metais vasario 16 dieną. Ant stoties pastato taip pat yra pakabinta atminimo lenta tremtiniams, kuriuose žymima, kad 1941 Birželio 14 dieną, ir vėliau 1945-51 buvo masiškai tremiami Lietuvos gyventojai į Sibirą. Kėdainių minaretas yra vienas iš ryškiausių miesto simbolių, pastatytas apie 1880 metus rusų generolo Totlebeno, kuriam tada priklausė Kėdainių dvaras. Minaretas skirtas atminti Rusijos-Turkijos karą ir yra vienas iš 2 minaretų Lietuvoje. Minaretas yra 25-28 metrų aukščio, osmaniškos architektūros su smailė viršūnių ir balkonų. Kėdainiai, kaip jau minėjome, yra miestas vidurio Lietuvoje, būtent abipus Nevėžio upės. Ir miesto teritoriją taip pat kerta ir kitos upės, Dotnuvėlės, Milga bei Obelis. Miestas išsidėstęs vidurio Lietuvos žemumos centre, aplink jį yra lygumų ir švelnių kalvų.
Šalia Kėdainių, kaip jau minėjome, į šiaurės vakarus yra Lietuvos geografinis vidurys. Mieste ir jo apylinkėse gausu natūralių gamtos objektų. Reikia paminėti, kad šalia Nevėžio auga Mikalojaus Daukšos ąžuolas, kuris yra saugomas valstybės kaip botaninės reikšmės gamtos paveldo objektas. Taigi dar kartą pravažiavome per miestą iš šiaurės į pietus. Būtent pietinėme miesto pakraštyje yra Kėdainių autobusų stotis. Jie yra viena svarbiausių miesto susisiekimo taškų, teikianti tiek vietinio, tiek tarptautinio susisiekimo paslaugas. Na ir ji tarnauja kaip pagrindinis susisiekimo centras. Apžiūrime dar vieną reikšmingą vietą. Čia yra paminklas skirtas kovojusiems už Lietuvos laisvės ir nepriklausomybės atkūrimą. Paminklas yra Dotnuvos Basanavičiaus gatvės skvere. Tai apie 2,5 metro skersmens granitinė sfera, žemės rutulys, kuriantis didelės ir monumentalios žemės įspūdį. Vienintelė žema sferoje Lietuvos geografiniai kontrai išpjauti granite. Ta tuštuma akmenyje leidžia pagalvoti ne tik apie tai, kad Lietuva yra, bet ir apie tai, kad čia galėjo būti tuštuma. Reikia pasakyti, kad Kėdainiai yra svarbus chemijos pramonės miestas Lietuvoje, kuriame po Antrojo pasaulinio karo intensyviai vystėsi chemijos gamybos sektorius. 1963 mieste atidarytas Kėdainių chemijos kombinatas, kuris tapo viena pagrindinių įmonių šioje srityje. 1960 metais pradėtas statyti kombinatas pradėjo sieros rūgšties gamybą 1963. Šalia chemijos pramonės mieste yra išplėtota ir maisto pramonė, metalo apdirbimo bei kitų gamybos šakų įmonės taip pat veikia. Miestas turi gerai išvystytą infrastruktūrą, o chemijos pramonės vystymasis reikšmingai prisidėjo prie miesto ekonomikos ir darbo rinkos plėtros. Kėdainiai pirmą kartą paminėti 1372-aisiais prasidėjo kaip nedidelė žvejų ir žemdirbių gyvenvietė prie Nevėžio upės, netoli tos vietos, kur dabar yra didžioji rinkos aikštė. 15 amžiaus viduryje miestas atiteko galingajai Radvilų giminiai, kuri ženkliai prisidėjo prie jo plėtros. Nuo tada Kėdainiai tapo svarbiu prekybos ir amatų centru. Išsiskyrė 6 tautų ir konfesijų kultūrinė įvairovė bei racionaliai suplanuotų miesto planu. 1590 metais karalius Zigmantas Vaza miestui suteikė Magdeburgo teisės, leidusias rengti turgus ir muges, o 17 amžiuje miestas išgyveno kultūrinį ir ekonominį pakilimą. Kėdainiai tai miestas, kuriame istorija ir dabartis susitinka išties kasdien. Tarp senųjų gatvelių ir modernių erdvių čia gyvena žmonės, kurių darbai kūrė miesto veidą. Tai ne tik žemėlapio taškas, tai gyvas pasakojimas, kurį rašo kiekvienas kėdainietis. Ir šis pasakojimas tęsiasi. Pažinkime Lietuvą. Iki kitų turiningų kelionių.